Labą dieną, seniai nesimatėm, atėjo žiem, tokie prieikiant šal, sniega piln, ir pač laik, prieš pat ateinant visai tai tikrai žiemai, mum jau įrengė vonios kambarį. To aš jums jį aprodys, bet einam iki mokyklos dabar. Nu, iš mokyklos jau seniai nebuvo jokių naujienų, bet dabar yra pora mažų naujienyčių. Žodžiu, turim stogelį naujo ir turim naujus duris. Užsakytos jau buvo iš anksto, dar kai mes čia darbavomės. Nu, ir dabar padarė, atvežė idėją. Aišku, viduj nieko mes čia nedarėm nuo to laiko, kai nusipirkom anų trobų. Bet va, toks vaizdelis iš lauko. Jau nebe šiaip su spinel pakabinom ant durų, bet normalios gražios durys. Ir stogiuks. Stogiukų čia biškį padengiau su tokį to antiseptik tokį, bet nebespėjau su pinoteks nusidažyti, nes užėjo tie šalčiai ir dabar nežinau, ar čia prie minusinės temperatūros gerai jį dažyti ar negerai. Tai galvoj, ai, antiseptiks yra, gal čia nieko nenutiks pas tavęs iki kol biškį atšils ore. O va, durys tokios žalios, gražios. Modelis šiaip viskas toks pat turėjo būti kaip originals. Nu ir yra kaip originals, tik tai biški čia pagražintos. Uždėti dar tokių vat apvadėlių. Nu ir tokios gerokai rimtesnės. Apšiltintos, storesnės, dvigubai. Senos va tokios buvo. Labai panašios, metu čia nėra tų apvadukų visokių. Plonos, šaltos. O šitos jau tokios, kaip reiks, visas šitais apšiltinimais su viskuom. Gal ir viens atsidaryt, gal ir dviejis atsidaryt. Žodžiu, žiauriai patenkit durim. Tik tai dar už poros dienų atvažiuos, pripūtė čia šonantos putos, apsimatavo ir uždės tokios pats spalvos. Žiauriai lengva darinės, nors ir tokios atrodo tokios masyvios, bet gervyrė ant goliukų matyt, tai taip labai lengvai atsidaro, labai taip fainiai. Tai žodžiu, ko norėjau pasakyti, apsipjausis čia tą put ir užsidės tokį apvaduką gražiai iki pat plytos, kad nebūtų jokių tų tarpų. Nu bet va, toks spalvytė, nieka net ir prie langų, prie nieko, prie stogo, prie stogelio, bet tokiu išsirinkam, tokios norėjom. Ir bent jau mums tai gražiai. Nu va, tiek žinių iš mokyklos, einam pažiūrėti vonios naujos. Nu, vonios kambarė, sanitarinė mazga. Bet prieš tai nepamenu, ar aš jums rodžiau. Tikriausiai rodžiau, kai tik įsigėjom du trobelį, kas ten buvo. Žodžiu, buvo skladelis, visokios uogienės, slovikai, puodai. Nu, viskas tokie rakandam susidėti, lentynos, lentynėlės ir panašiai. Vein pro duris ir tiesiai, toks bam, idealaus pločio, čia dušas, tuliks, kriauklė, ko daugiau reikia. Žodžiu, taip atrodė skladuks, o dabar sanitarinis mazgas. Tokiam va stiliukė, biškį bandėm palajungti šviesų, tik tai už ventiliatorius, gal per daug ne už. Oi, ilgai rinkomės plytelis, ilgai čia daug visokių keitės planų. Iš pradžių iš vis čia buvom suplanavę, kad čia bus tokia didžiulė baleik, tokia tavana skardinė cinkuot. Bet biškį tas reikalavo tokių nestandartinių ten santechnikos sprendimų. Ant greitųjų nesugalvojau, tai nusprendėm daryti šitaip. Tiesiog traps ten gale, su nuolidžiu ir viskas. Padarėm nuolidį tokį gražų. Nu kaip, nepadarėm, meistrai padarė, bet buvau nupirkęs tokį vat kampuką nuolidžiui formuoti. Ir žiauriai gražiai gaunas, nes tas nuolidis gaunas tik tai visas į vieną pusę. Va taip, šiukšt visos tos plytelės. Ir nebereik tokio to šoninio nuolidžio. Nuo perėjimo, nuo lygių grindų į tą dušo zoną. Žodžiu, tam kartu užuolaidytė, po to gal bus stiklas, o gal ir nebus, kol kas visai fainiai ir su užuolaidė. Nu tai žodžiu, vanos nebedėjom, čia irgi vietoj kriauklės buvo irgi plans tokių cinkuotų vonelį, kur ten prie šulinė stovėdavo. Bet galų gal vis tiek apsisprendėm ant kriauklės, bet vis tiek palikam šitų
spintelė čia šiaip kažkur buvo virtuvėje ar kur. Tok visai graži pasirodė ir kaip tik labai tiko, tai kreukliai tokie, atradom kreukliai senukas tokių. Nu tok, kaip tik, viskas kaip čia specialiai atrodo pagaminti. Tokį nedidelį sifoniukų, kad daug vietos neužimtų. Nu ir čia pasideda, dabar tik nurinkau, mes čia jau naudojamės, tai čia visokių pasidedam dėžutę su visokiais tenai, žodžiu, priemonėm. Ir veidrodį panaudojom iš šitos trobos tokį originalo, senovinį, toks atrodo rankų darbą ir toks biškį, nežinau, ar matas, bet toks kreivs, tas stiklas, nepoliruots, tai biškį banguoji. Bet, žodžiu, fainiai jaučias, kad sens. Tai va, ir liustras, žiauriai graži liustras. Iš dviejų čia, žodžiu, susirinkam. Iš tokios tos prekės visai šeimai parduotuvės čia biržos. Žodžiu, tas mėlins nuo vieno liustro, tas nuo kito liustro. Buvo toks auksinis, bet nutažiau juodai. Ir gražiausias dalykas tai ta lemputė. Šiaip dabar daug tokių yra pirkti ledinių tokių lempučių imitacijų, tos senovinės Edisono lempos, bet šita tak tikras su siliukais. To šviesos nedaug, bet naktį toks pats tas įsijungi ir labai gražiai šviečia. Ir tokios atrodas, kai tik ten vidui vakums, nieka ne ir jokio, ir net nieks nejudo siliukai, taip drep, nu žodžiu, žiūrėk gražiai, patink man. Tai čia viršui paprastos jau LED. Lemputės, ventiliatorius užtikiuos ne per garsę. Ką, dušas iš Ikėjos. Norėjom to termostatinio dušo, kad tipo nusistatai temperatūrą. Ir aš kaip suprantu, jis, jeigu nusistatai temperatūrą, tai nėra kaip normalus krans, kad tenai pasireguliuoji daugiau to karšto, šalto. O ten nustatėjai ir jisai pats, jeigu tarkim boilerį biškį vėsesnis vanduo, tai jis ten pasireguliuoji, kad daugiau duoti to karšto, mažiau šalto ir stengiasi palaikyti bent jau tų tokių stabilių temperatūrų. Ir man atrodo, palaiką kartais būna, jeigu tik tai atsuki. Ir dar nebūn normaliai atbėgis karts vanduo iš boilerio, jis taip jaučias, kad kažkoks, kažkui jis ten dirba, kažkoks toks tas garsas, jis ten banda, žodžiu, pritemtų temperatūrų iki reikiamos. Žodžiu, irgi fainis toks senovinis, bet, nu, toks piški pobrangis buvo. Iš pradžių, kai ieškojom tų termostatinių dušų visokių, per internetu ten ieškojo visur ir ten, žodžiu, nu, tokie nepigus buvo. Po šitų nusipirka, man atrodo, gal 200 šiam už tų visų dušų. Po to senukos nuvaro, žiūr, stovi, iš ten 8 eurų, gal ar 7-5, kiek tenai. Ir lembai. Nu, žodžiu, bet patenkit, nes yra čia va tokia lentinytė. Čia dar dasidėt tokį lentinytę, galim dasipirkti taisęs ant to vamzdžio. Nu, toks patogs. Tai va. Nu, jo. Plytelės iš šito, iš depo Rygoj, važiavom gal 3 kartus, ten vaikščiam ratas, ėjom, galų galę šiaip taip išsirinkam. Norėjom biškį kitokių, su tokiais kvadratukais, kad būtų, bet vat gavas ir su tokiom gelytėm irgi, tokio norėjo senovinę biškį dizainą kažkokią. Ir šitos irgi tos sieninės, nu ten, žodžiu, planavom, kad nuo lubų, bus nuo grindų iki lubų vis, ta dušo zoną, ir norėjom čia tokios iki pusės. Pamatėm depo toks tas plytelis, kurios buvo tokios aukštos, grinai, vat, gal 1,20 m nuo žemės iki va čia tiek. Kadangi tas reikėjo užsakinėti, gal ten 2 savaitės laukti, taip tiesiog sugalvojom 2 dėsim vieną virš kitos. Ir visai neblogai gavos. Meistras sakė, kažkaip nieks nedaro, kad statmenai tos plytelės. Bet man tai atrodo, kad na, žymiai geriau statmenai atrodo, negu kad būtų atrodė gulšės, nes čia taip gražiai sutamp su tom grindų plytelėm, tos 3x3, sieninės 3x6, tos fugos visos sutamp gražios, vienodos, kaip tik čia 3 plytelės, pločio dušas, čia 4, mažai išsipjaustė, nu žodžiu, gražia gavas, viskas liuks, ai, toks vat šitas. Kaip ansai, gyvatuks, elektrinis ir čia toks reguliatorius grindiniam šildymui. Tai žodžiu, dar čia biškį žaidžiam, kiek čia mums to šildymo reikia, bet kažkas labai daug elektros valgo. Tai dabar matuoj boilerį.
žodžiu, per 15 valandų su pusė suvalgė 3,5 kW, kas ir netip daug, nes dabar jungiau kažkokį eko režimų. Bet buvo, jeigu ne ant eko režimų, jeigu ant šiam laipsnį buvau pastatęs, tai su vienu nusimaudimu dušė per dieną, dviem žmonėm, ir šiaip tiesiog naudojom, išsinaudojom kažkur ten 10 su viršų kW. Po to pamažino temperatūrą ant PEM, tada buvo gal 8,5 kW. Ir tada jungiau tą eko režimą, kuris ten turėtų kaip ir, nu, tipo, įprasti prie to tavo gyvenimo ritmo ir žinot, kad tu prausies, kiek tu naudoji ir pagal tai pasireguliuoti, kad ar kiek prišildyti. Tai su tuo jau pirmą dieną, kai jungiu, buvo 6,5 kW, vietoj jau skaityk 10 arba 8,5. Tai žodžiu, neblogs rezultats, bet vis tiek, nežinau, ai, gyvatuką matavau, ant šito, ant va tiek, ant trijų tų pastačius per vidurį, iš daugiau negu pusę šilumos, per dieną išvalgo 4 kWh, beveik 3,7-8. Nu tai žodžiu, boileris 10 buvo kilovato, ai dar čia buvom tokį radiatoriukų prieki biškį įsijungi kolidorių pašildyti, nes tas, čia tas kolidorius nešildoms, tai ta povėsi buvo. Tai tokį va, tepalinį buvom įsijungę ir žodžiu, gyva 1000 pusės. Grindinis šildims, boileris ir per dieną 30 kWh, galvoju, savo, nemažai, blembai, pradėjau čia ieškotų galų. Nu, okei, boileris 10, gyvatuks 4, tas tepalinis radiatorius irgi buvo, gal dar irgi, sakykim, 4, bet nežinom, kiek grindų šildims, nes nėra kaip pamatuot, neįkipšams razetė, tai žodžiu, gavau dabar kitą tokį tą kontrolerį, to grindų šildymo. Reiks pasikeist, prisijungti prie Wi-Fi'aus ir ten liktais turėtų rodyti, kiek ten jisai suvalga tos elektros, tai maždaug paskaičiuoti. Jau buvo išsigandys, kad kažkur čia nuotėkis kažkoks yra ar kažkas, bet jau čia po biškį susisumuos ir gausis matyti išvalgo biškį tos grindys, nors dabar numažinau aš tų temperatūrų ir tada jau numažinau. Iš pradžių buvo 3,5 padaryti, dabar 2,2. Ir vis tiek kažkaip nelabai pasijautė tas kritims ant to elektros suvartojimo. Nu, bet, žodžiu, pasikeis kontroleris, tada viskus susisumuos normaliai, kažkaip išsiaiškins. Bet kol kas tai daug elektros suvalgom, atrodo, kaip visų greičių mes čia šildytumėm. Iš santechnikos dar vakų turim. Bidė, dušėlį tokį, kranėlį. Viskas kaip ir ok. Gražas dizains. Pasireguliuoja temperatūrų, pasireguliuoja stiprumų. Tik tas žiauriai sunkiai spaudžiasi mygtuks, nes spaudims gan didelis. Ir kažkaip neturėtų kaip ir gal priklausyti nuo spaudimą, bet čia tam priklauso. Net taip labai matyti gudriai padaryti. Ir viso, turim razetį, turim lemputį. Viskas. Tik reikalų. Ai, dar čia blemba. Tos sienos, žodžiu, tokios norėjom irgi biškis senovinės spalvos, prisižiūrėjom Pinterestan. Ir buvo tik va žalsvi tok pastelinė arba melsva iš tokių senų vonių. Bet matavau šitos apvadus čia prieš porą dienų. Vakar tik uždėjau, nusidažėm. Ir čia kaip virto tas viens apvads, bam, nudaužė, va tokį prabraukė tai per sieną ir nusidaužė dažai, tai bet turim dar tų dažų, žodžiu, reiks apdažyti. Ai, dar vienas dalyks. Žodžiu, iš pradžio taip įdėtų ventiliatorių, čia pūsdavo vėjais. Į vidų eidavo šalts oras iš lauką, bet po to nuvario pas Santechniks už 2,5 eurų įsidėjo toksai, nu toks vaštuvėlis, šiaip toks kidėlis su tokio šiek celofano vos negabal plėvelis. Ir jinai būna užsidarius, kai ventiliatorius įsijungi, susilenkina taip ir ai, tuoj parodys. Nežinau, gal ar matysis. Na, tai toks va vaštuvėlis. Ir tiek užtenka, neįtų vidų šalts oras per ventiliatorių. Bet žiūrėkit, čia užpučiau visoks kėlis sienas su makroflex. Žiūrėkit, kiek pelių čia prievarinėt, kur jos bando visur įlysti atgal. Vien pėdutės. Trišokinėtos. Buvo atėjai prie durų pasilabinti. Nu tai va, turim toks patogums, žodžiu, dabar galim gyventi kaip žmonės. Gyvenam kaip kaim, bet su tokiais biški šiek tiek miesto patogumais, tokius netgi viešbučio patogumais.
žodžiu, žiūri, patenki duš, ger srovė, šilts vanduo, viskas kaip turi būti. Ger stuliks, gerai nusileidži. Nėra problemų, šiltos grindys, tik tiek, kad tos elektros daug susivalga, bet tu dar reiks išsiaiškinti. O greičiai, tai pečius kurenam, šilt, ger, nors ir laukam žiem, bet visai trubui labai jauk ir fainė. Biški persistumdėm balds, tokį va turim dabar saliniukų, labai kaimiška, labai fainė, indaujų persinešėm čia iš to kito kambario, susidėjom vas serviziukų šitų senų arbatinį, žodžiu, smag, ant pečiaus valgyti darom, tarp visokių vat tadžinų, visokių visko. Ateptų pečių, kurien šitas gerai šildė, tai tokį vat uždėdi ir per ten pusdienį jis ten pasigamin. Žiauri, žiauri, fainė. Nu va, dabar kai turim dušų, šiltų vandenį, virtuvyti šiokių tokių, galim pagaliau grįžti į kažkokių tai normalių gyvenimą rutinų. Tai biškį pradėjom bėgioti, sportuoti, mankštintis, gamintis daugiau, valgyti skaniau ir sveikiau ir pigiau. Ir va, tiesiog dabar kurį laiką pagyvensim, nieko per daug neveiksim, nieko per daug nedirbsim, paskaitysim knygų, pagrojinsim su gitarit, kurensim pečius ir galvosim, kur veik toliau. Tai va, jeigu kam įdomu, šiaip veikiam čia dien iš dienos, tai kaip mums čia sekas gyventam kaime, didelių video nei susukti YouTube'ui tikriausiai, gal kas karts nuo karto eis, bet šiaip sekit Jevutės Instagramu, Facebook'u, mano ir ten, jeigu bus kas įdomus, pasidalinsim. Tai va, tiek žinių, ačiū, kad žėjot ir susitiksim kažkuomet, kaip sugalvosim, ką toliau veikti. Dėkui, čia.